Malonu sveikinti visus. Nesisako žodis eiliniam bibliotekos renginį, nes atrodo, kad jisai tikrai neeilinis. Nors nelabai gerai žinau šitą istoriją, bet kiek žinau, jinai iš tikrųjų labai įspūdinga. Ir norėtųsi man jau pradėti kalbėti ir apie ją pasakoti, bet žinau, kad yra žmonių, kurie ją daug geriau išmano ir daug tiksliau papasakos, ko gero tiksliau nušvies įvykius. Tai knygos pristatymas apie ypatingus vaikus, apie ypatingą bendruomenę, kurie atsirado šiam pasaulyje labai labai ypatingų būdų. Tai tik tai tokia mano maža intriga. Labas vakaras, Vilniaus žydų viešojo bibliotekoje. Ir mes taip sutarėm su vedėju Daumantu Sodesu, kuris ves šį vakarą. Mes turim svečią iš tų ypatingos bendruomenės narių, kurie atsirado šiam pasaulyje to ypatingų būdų, kur visi sužinosim. Kaip sutarėm, kad pradėsime nuo mažos ištraukėlės iš filmų. Iš ko jūs ir sužinosit pirmosius faktus, praktiškai, kodėl jie yra gyvi, kodėl jie vaikšto tarp mūsų, kodėl tikiuosi, žinau, daugas turbūt sukūrė šeimą, turi palikonis ir panašiai. Filmas yra režisieriaus Sauliaus Gaižinio ir vadinasi neparašytas Judelio dienoraštis. Pasakotojas filmo tebėra gyvas, kiek man žinoma, ir jisai gyvena Izraelyje. Naktį mane išrinkė iš vietos pas mano pažįstamą kunigą su tokiu dalyku, kad gal jis gali padėti išgelbėti vaikus. Ir aš čia atėjau naktį, ne vieno žmogaus čia nemačiau ir sakiau, aš noriu pamatyti Zalatą Jakubauską. Jūs galite įsivaizduoti, kaip aš jaučiausi. Kad mūsų tas žmogus, kur keletą kartų sėdėjo prie mūsų šeimoje, sėdėjo prie Pesach, per Seidą sėdėjo pas mus. Ir dabar aš jam turiu viską papasakoti, kas atsitiko su mano motina, su mano tėvu ir su manim, ką aš praėjau. Aš atėjau. Jis mane pamatė, atidėjau duris. Oi, judelis, kas atsitiko? Kur mama? Kur tėvas? Tu nori pasislėpti pas mane, pabėgai. Aš jau sakiau, ne, aš noriu pas tave pasislėpti, bet aš atėjau su kokia misija, kur mane išrinkė iš judnat ir visi vadovai. Moši Levin, Judas Zofovič, aš noriu to, ką nors tavęs paprašyti. Dabar pas mus yra sunkių laikai ir yra tokios šeimos, kurie turi kūdikis ir jie nori pabėgti miške, bet vaikas kūdikiai trukdo, nori, kad paslėptų jūs kur nors, dienalinėse, kokios krikščionių vietose, kad jie būtų laisvi. Ir galėti eiti miške. Jis man pasakė, judelis, aš žinau, kad tu man sakėjai, širdis man skauda, nuo tavo tų naujienų apie tavo šeimą, tu man pasakoji. Ir aš tą dalyką pamėginsiu ką nors sutvarkyti, tai yra sunkus dalykas, bet pasistengsiu. Eik mano telefoną ir po 10-12 dienų paskambyk man ir aš tau pasakysiu, ką aš galiu padaryti ir kaip. Toje vietoje buvo bankai, čia vietoje, ir aš čia atėdavau 7-8 valandą, kiekvieną kartą kitą valandą. Čia stovėjo sargybinis Lietuvos partizanas ir iš kitos pusės buvo žydų policininkas. Ir aš eidavau čia, toj vietoj, gali būti kokie 30-40 metrų nuo banko.
Čia buvo tvora, šimtuota tvora. Ir aš ateidavau. Ir čia manęs laukė Armštamas ir Zupovičius. Armštamas buvo žinotas vieta, kad toks žiaurus žmogus. Visiems jis mūčia ir taip, ir kankino žmonės, bet jis turėjo dvigubą gyvenimą. Jis buvo beitaristas, sionistas, ir tai buvo jo, kad jis buvo toks artistas, dieną taip, a naktį taip. A jie čia būtų kratavo tą baigą, ir mes atidarydavom tą spigliotą, tvorą. Aš nuėjau mano žvaigždės, aš buvau apsigartas kaip lietuvis, čia turėjo juodą lampą, nebuvo žvaigždės su batais, aukštus batus kariškus, aš praeidavau iš tos pusės ir Armštamas ir Zupovičius, Judas Zupovičius, duodavo man tą maišą. Ta maiša buvo ten, ta maiša buvo tas vaikas, buvo sudarytas šiūtas su šiūdums ir ten buvo apakotė tas vaikas su vatu. Aš nežinau, kur galva, jie man duodavo tą vaiką ir pasakadavo sėkmės. Ir aš pradėjau, ir man davė, to kartu taip pat man davė cigarijų, vieną aš imdavau mano burnoj, ir tam pakete, turėjau paketą cigarijų, geriausius to laikais cigarijų, ir ten buvo taip pat kokias pinigus, markės, 50, 100, aš neatsimenu, ir taip pasėdavau. Yra tiltas nuo Vilijampolės į Kauną, ten netoli, iš kitos pusės, buvo mūsų geta ir turėjo prieiti du sargybinius. Buvo esesnikai, kur saugo iš vienos ir iš kitos pusės. Ir aš eidavau su tuo vaiku, nežinojo, ir čia mergaitė, o berniukas, ir aš jau tai buvau apsivilkęs kaip lietuvis, ir su kaliniais, ir ta buvo žiema. Ir taip pat turėjau tokį juodą uostą, kad kaip nors, kad kas nors myri, kaip krikščionė eina, kad kas nors myri. Ir taip eidavau su tuo maišu ant pečių ir kada aš jau mačiau tą švietą, mačiau nuo tilto, tai ten buvo, tai buvo strateginis tiltas ir iš toli jau aš mačiau tą esesniką, kur saugojo, sargybinis. Tai aš taip prieidavau prie jo ir aš jam duodavau, eidavau ir turėjau mano burną, turėjau cigaretę neuždegtą ir prieidavau prie jo, kaip vienas, taip, žinote, besperzomikas, tai vaikas, kur neturi tėvų, taip, toks išmestas, kaip sakoma, prieidavau, vokiškai žinojo kalbėti, prieidavau tiesiog prie jo ir sakydavau, Hamze bitte feuer! Nu, ta žiūrėjo manęs, davė man uždegė tą mano cigaretę ir to laiku aš jam taip pat duodavėjau dėžutį susikriausius cigaretas ir buvo taip, kad būt matyti, ten buvo įdėta koks pinigų kišis ir jis tą imdavo, duodavo tokią žapką ant maišo įveikį. Jis galvoja, kad čia spekuliantas eina su mėsus. Ir nuo toli, nuo čia, jau laukdavo man vežimas. Ir mes turėjome parolę kiekvieną kartą kitą žodį, buvo slaptas žodis. Vieną kartą sakiau Marija, tai jie sako Jėzus, kitą kartą. Kiekvieną kartą buvo kitas parolis. Tai viskas eidavo per prelatą Jakubauską. Aš kalbėjau su prelatą Jakubauską, išeidavo kone ir kalbėdavo po telefonu. Telefonas, kur kiekvienas gali kalbėti. Geto nebuvo telefonų. Ir aš taip kalbėdavo, mes su kunigu nusitarėm,
kad kiekvienas vaikas tai yra papkė, sakom taip. Ir slaptą žodį pasakydavo, jis man pasakydavo, žydėjau, Jėzus, nu tą žinojo, kad Jėzus, Jėzus tai Jėzus, jeigu Marija, Marija, o kitas žodis, buvo, kiekvieną kartą buvo slaptą kitas žodis. Ir kiekvieną kartą jis man pasakydavo, o rytoj ateit, o po ryt ateit, viskas buvo sutarta. Ir taip aš jau 21 kartą, kad tik man davė tą maišą ir lietus lyja. Tai dar ne kartą tokia, tai buvo trigubai sunkumos. Tas vantas fogė tam vandenį ir aš taip jau žinote, kai ten buvo tamsų, aš nebijau ne nieko. Ir pasirinkiau taip, prie žemės taip aš jau. Paskiau, kad aš jau mačiau, kad ten iš toli matau, sargybinį teistą stovį, su kojom ten viską paskiau, jau buvo taip pat šaltą, su tokia padarymą. Aš atėjau prie jo tą dalyką pasakyti, susigalė, ten nebuvo reikšmės, kas parašysiu, kad lietus lyja. Tai aš tik daviau jam tos pinigus, tai visą dėžutę jau buvo su vandeniu. Nu, gėmalos tu, vane, sako, eik tu, kiaulė, eik greitai. Nu, aš eidavo ir jau, tai buvo 200, ką jau, aš noriu čia pasakyti, kad man buvo visą laiką toks mintis, jeigu bus pavojinga, jūs matėte čia tą viliją, o čia, jeigu bus pavojinga, matysi, kad nori su mane sučiūk, žiūrėkite, kaip vis tas vanduo teka, ir kada šalta dar ir ledai viską, šoksi kartu su vaikų vandenį ir pamatysi mano gyvenimą. Kodėl aš taip galvojau, kad jie taip kankina, ir aš tiek daug žinojau, kad pradėtų kankinti, tai galbūt visą kunigų seminariją būtų sušaudyti ir kunigą Jakubauską pakartų ir išgėtus visą policiją ir paskiau kur tie vaikai vienuolynėse, kas aš vienas buvau kaip mūsų. Tai galvoju, jeigu bus toks pavojingas dalykas, apsimandėsi tenai viską. Bet čia buvo taip, kad aš jau taip buvau pripratęs. Pereiti viskas gerai, tu žinai, 21 kartą jau priejau. Tas priejau, a jau čia prie ten, taip jau, iš dešinės pusės jau, čia. Ir kad jis atėjo, aš galvoju, tas pat bus, ne. Jis stovėjo tai ir aš turėjau prieiti prie to. Jau negalėjau šokti vandenį. Jis man sako, halt. Jėgas man Jėzus numet fleisch. Ich wollte auch richtig Fleisch zum haben. Ich sage, der Vater schnurrt, trupe die Gabaluka, Messos, ihre Strauke ist die Sahne Spähle, doch es uns dann geht das, doch es, doch im Gulo, ihr ist neu, papiote da Mancha. Da ist uns ein Kiesi, oi Dere, sunko tai, ich sie weiß in die, tja, pradeo man kojus, tai drebet, ir viską, visą drebėjau. Ir aš galvojau, šokti vandenį jau negaliu, jeigu šoks jis mane sušaudys, ką čia padaryti, ką čia padaryti, oi. Ir staigiai, aš jaučiau, tokį stiprumą, tokį vyriškumą, tokią, ir aš jau sakiau, o, man šokmėra, zibotin, faksunkinė, fleisų, fleisų, tas yra fern fleisų. Aš jau sakiau, ką jūs, koks labiau didelį tokią randą jau davau, sakiau, o, man šokmėra, tu nori valgyti su smertesu, ką, arklio mėsos, o, du švaine, vado, vis kės on bek. Ir jis paėmė pelį įdėdė į kišenį, įspyrė man, įsūbinė, ir aš nekiau, kaip futbolis, iš žiausmo. Per širdies man drebėjo ir plakė, negalite įsivaizduoti. Aš žiūriu,
to vežimo nemačiau, tik mačiau tokius statūrus, kaip tai pačiu, eina čia balta, tai buvo, tai mačiau, supratau, kad čia to vienalynas. Dviejų atėjau, kur tu buvai? Kur tu buvai? Mes jau norėjom nuvažiuoti, tiek daug laiko, kas atsitiko. Ir jie paėmė, abudu paėmė tą vaiką, sako, sunku, sunku. Ir mane taip pakrikštino, taip, ir Dievas tau padės, aš sakiau, Dievas jums padės. Kaip tu gerai pasidarė Dievą, kad aš jau parejau, dabar aš nieko nebijau. Ir tai buvo paskutinis kartą, kad aš tarėjau. Paskiau, kitą dieną, randau jo stuvę ant kelių, taip, ir meldžiasi, ir meldžiasi. Aš sakau, o Jėzau, jis sakė, tu gyvas? Sakau, kodėl? Ui, aš visą naktį stovė ir meldžios, vakar nieko nevalgo. Yra toks dalykas, kad tu nori prašyti Dievo, tai turi būti alkanas. Ir jis jautė ir prašė Dievo, kad man padėtų paskutinį kartą, kad nieko nebūtų, kad niekas neatsitiks. Aš jam pasakiau tą dalyką, kad visus mano kojus drebėjo ir kad aš galvojau, kad aš pribaigtas. Ir kad staigiai aš jaučiu tokių stiprumo, tokių jėgumo, tokių Herkulesų taip, kaip aš tai taip atsakiau. Nu, tai jis sakė, tai matai, judeli, čia mano malda, Dievas mums padeda. Ir viskas bus gerai. Там никогда не шмарова, у матери барабы, там я мир. Чай юдаш, ямкаш, юдаш. Aš jam duodu tą gabį, kad žydas kur myli. Stanislavas, mes visi tave mylime ir dėkojame, ką tu padarėjai dėl mūsų tauta. Tu nebūsi užmirštas, ar ko jis elbėja mūmei. Man teko garbė pristatyti Jakovą Zinbergą. Mes pažįstami nuo 61 maždaug ar 59 metų. Tuo metu aš tos istorijos nežinojau. Aš žinau jo biografiją tokiais stambiais potėpiais, kad po Kauno medicinos instituto baigimo buvo paimtas į Lietuvos žvejybos laivyną ir atitinkamai plaukėjo jūroje. Matyt, padarė labai didelį įtaką jo profesionaliniai karjerai ateityje, nes kada esi vienas ir pas tave kreipiasi nuo kojų pirštų iki plaukų, tai tu turi suprasti viso žmogaus galus. Be kita ko, uždaras kolektyvas, reikia būti ir psichologu. Galbūt dėka ir toni, nes nekalbant apie tiesiog labai gerus gautus genus, užsispyrimą, norą padaryti ir pasiekti, tapo labai aukštai vertinamų specialistų. Daug metų pradirbo labai didelės ligoninės vyriausių gydytojų. Po to dirbo medicinos administracijoje, turėjo didelį įtaką, kad, sakykime, Izraelis yra šalis, kur rekomenduoja sirgti, nes ten yra nekrotėti sveikti. Gerai kolektuoja. Tiesiog pasidalinsiu tik tai vienu įspūdžiu. Pernai metais mes nuvažiavome į Beičeną, rajonas arti Akulos ligoninės, ir ėjome per miestelį ir buvo labai malonu maudytis Jakovo šviesoj, kada žmonės eidavo ir pažindavo, oi, daktarė, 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 kad o daktaras Jakovas buvo išvažiavęs iš ten prieš 17 metų. Va tai yra žmonių atmintis ir žmonių dėkingumas. Buvo, kažkurį laiką gyveno kibuce ir iki šiol išlikė kibuce draugai. Žmogus, kuris atidavė savo profesinės žinias ir savo širdį. Ir vienas iš tų, galbūt ir iš tų, kuriuos nešė judelis maišuose.
ar ten kur krovė į vežimus maišus. Bet tai yra žmonės, kuriem buvo padovanotas antras gyvenimas. Ir padovanotas žmonių gerumo, meilės ar baimės Dievui ir protingų sprendimų. Apie tai, kad Jaša geto vaikas, aš sužinojau daug vėliau. Kažkaip nebuvo priimta apie tai kalbėti. Visuomet savo užduoti klausimą, nors gyvenimas nemėgsta tariamosios nuosakos, kaip tu visą šitai nešti savyje. Ir pas mane visada yra klausimas, vat kada tu šitai išgyvenai, nors ir būdamas kūdikis, šita baisi atmintis, kaip jinai po to tave veikia. Tai vat mano klausimas ta. Lietuviškai ar galime rusiškai kalbėti? Jau taip ir taip. Ir taip ir taip. Na, pradėjom lietuviškai, tai baigsim lietuviškai. Kai baigsim, nežinau. O jūs, aš iš karto atsiprašau, aš baigėsi su rusų mokykla ir institutė rusų grupė. Tai žinoma, man rusiškai žymiai lengviau kalbėti, kad pasistengsiu ir lietuviškai. Kai jaudinasi, tai užmiršu šios tos žodžius, tai man padėsi. Tai ką paklausėjai? Taip, kaip tu, turėdamas tokią genetinę savo išsigelbimą atmintį, kaip tai veikia tavo gyvenimą? Nu, tiesą pasakius, tai aš visą gyvenimą galvojau, kad niekaip neveikia. Nes kaip Daumantas pasakė, mes apie tą nekalbėjom, nei šeimoj, nei su draugais. Ir prie tos holokausto temos aš atėjau atsitiktinai, visiškai atsitiktinai, maždaug prieš 10-12 metų. Man paskambino mano studentų laikų draugė Ilana Kamber, kuri susitiko su Ariela Abramovič. Ir tos dvi merginos gimė geto ir buvo išgelbėti. Ir jos susitiko ir nutarė, kad reikia rašyti mūsų istorijas. Ir idėja buvo, kad jos sirgo gan rimtai. Ir idėja buvo, kol mes dar gyvi, reikia kažką tai palikti mūsų vaikams, anūkams, kitiems kartu. Ir jis žinojo kažkaip tai, kad ir aš, žinojo iš savo motinos, kad ir aš gimant gėtę ir paprašė mane pagalbos. Nors aš tuo laiku buvau ligoninės ir gydytojas užimtas, aš pradėjau rengti istorijas. Deja, tos dvi moteris, kaip sakant, jo mintis kažkaip tai labai liūdnai išsipildė, nes jos tos knygos nepamatė. Mes nusprendėm, kad su Arielos broliais ir su Ilanos dukra, kad mes pratesim tą darbą ir aš tuo laiku išėjau į pensiją kažkur tai 1907 metais ir pradėjau to vykti. Tą projektą vykti, surinkau 50 istorijų. Aš galiu pasakyti, kad pradžioj man nenorėjo žmonės nieko pasakoti ir duoti. O kai jau beveik baigęs darbą, tai buvo labai daug norinčių. Ir aš šiandien, čia yra 50 istorijų apie 65 vaikai ten figuruoja. Vyras ir žmona, seseris, broliai, kažkaip tai aš pasistengiu, kad kuo daugiau būtų istorijų. Dabar aš žinau apie 50 vaikų, kurių istorijų knygoje nėra. Tai turbūt buvo išgelbėta žymiai daugiau, negu mes žinom. Ir galbūt šiandien Lietuvoje yra vaikų, kurie nežino, kas jie buvo. Pirma knyga išėjo anglų kalboj, parėmė tą knygą Abramavičiaus šeima, Abramavičiaus Zilbergs, išėjo anglų kalboj, po poros metų mes išleidom knygą hebrajiškai ir Ana paprašė prieš 2 metus kažkaip, ar mes sutinkam, kad knyga būtų išversta
lietuvių kalba, žinoma, mes sutikom vietą ir aš esu labai laimingas, kad knyga išėjo ir Lietuvoje. Aš galiu pasakyti, kad tu paklausai, kaip paveikė mano istorija. Knyga buvo pavadinta angliškai Smuggled in Potato Sacks. Išgelbėti arba išnešti bulvių maišiuose. Kaip tas žmogus papasakojo, tai čia buvo būdas, kaip vaikus išnešė. Mane, pavyzdžiui, išnešė mano mama su drauge, ne jis, bet yra daug knygos herojų, kurie buvo išnešti bulvių maišą. Aš gimiau gete 42 metais. Buvau išneštas vienu metu. Grįžau pas mamą, kuri liko gyva, tėvas ir sesuo mano žuvo. Aš buvau 2,5 metų. Ir pradėjau naują gyvenimą ir mes kažkaip tai visiškai apie tą negalvojom. Negalvojom ir nekalbėjom. Kai dabar susipažinau su daug vaikų įvairiaus amžių, yra apie 13 vaikų, kurie gimė gete, o kiti trupučiuką vyresni buvo. Yra keletą, kurie prisimena gerai šito geto laikus ir gelbėjimą ir susitikimą su tėvais po karo. Tai aš manau, kad šitie, kurie buvo didesni, tai turbūt labai stipriai šitie įvykiai paveikė į jų gyvenimą. Beveik visi gerai organizavom savo gyvenimą ir turim šeimas ir turim vaikų ir anūkų. Keletą iš žmonių aš galiu pasakyti, kad yra labai stiprus psichologinis stresas ir jie atsimena ir negali užmyšti, taip toliau. Aš kaip buvau mažas vaikas, nieko neatsimenu. Viską, ką parašiau, tai čia buvo labai mažai, ką man mama papasakojo, ji nenorėjo pasakoti. Daugiau, kai šeimos draugai pasakojo. Ir kažkaip tai mes gyvenom iki šios knygos, tikrai negalvojom, nekalbėjom. Knygoje yra keletą pavyzdžių. Pavyzdžiui, ta Ilana mokėsi Kauno politechnikos institutė, ten buvo 5 Kauno geto vaikai. Mokėsi 5 metus, nieks iki šitos knygos nežinojo, kad buvo kažkoks tai bendras likimas. Aš irgi mokiausi su dar 2 mūsų draugės, kai pradėjau rengti knygą, mes suradom, kad mes buvom gete ir likimas labai panašus. Aš galiu pasakyti, kad aš nesu, aš gydytojas, kaip pasakė, ligoninės vadovas ir taip toliau, aš nesu istorikas ir nesu žurnalistas ir nerašytojas. Čia vienintelė knyga, tiesą pasakant, neparašėm, bet redagavom, nes beveik kiekvienas rašė savo istoriją, mes tik tai rinkom ir redagavom. Tai viena vienintelė knyga, pirma ir paskutinė, jokių noro daugiau tada darbą nedaryti. Ir nors aš esu ne istorikas, aš galiu pasakyti, kad dabar aš ruošiau seminarui, kuris bus rytoj. Tai aš bandžiau iš kiekvienos istorijos ištraukti įdomiausius momentus. Ir ką aš pastebėjau, kad kiekvienas istorinis įvykis getoj yra liudėjimas knygoje. Jeigu skaitai istoriją, Kauno geto istoriją, ir skaitai, kad buvo intelektualų akcija, pavyzdžiui. Ir viena iš tos knygos istorija yra, taip jos tėvas buvo paimtas per intelektualų akciją ir tik tai jis vienas dar su vienu daktaru liko gyvas. Paskui selekcija. Visi žino, kad buvo 27-28, taip,
spalio mėnesį buvo didelė selekcija, kada SS karininkas Rauke siuntė žmonės į dešinį ir kairę, ir buvo gera pusė ir bloga pusė. Tai parašyta. Paėmau šitas istorijas, tai viena istorija aprašo, kaip jis stovėjo ir siuntė žmonės ir davo labai daug pavyzdžių, kad mes papuolėm į blogą pusę. Bet atėjo Kopelmanas ir pervedė mus iš blogos pusės į gerą pusę. Tai reiškia, kad Judenrato, tie, kurie turėjo pažįstamų arba draugų, kažkaip tai pervedė ir liko šiek tiek laiko gyvi. Ir viena istorija yra vienos mergaitės, kad jo šeima, jo motina, močiutė, tėvas buvo nusiustas į dešimt, čia tai buvo mirties. O jos teta į kairę. Ir ta mergaitė 3 metų nubėgo iš dešinės į kairę. Ir įvyko gyva, o jos šeima žuvo. Visą gyvenimą klausė, kodėl aš bėgau pas tėtą. Ar mane tėvai nusintė, ar aš taip savo bėgau. Ir jį gyva iki šiuo metu gyvena. Jos pavardė yra labai ilga. Germanaitė, Gordonaitė, Žibrauskaitė, Vansis. Kodėl? Nes gimė kaip Germanaitė, tėtos pavardė Gordonaitė, tėta jos vyras išteko antrą kartą, tai Gerbserskaitė ir paskui apsivedė tokias ilgos. Tai suprantate, tai, kai skaito tą knygą, tai istorija yra gyva, labai daug yra ten prisiminimų apie vaikų akciją, kaip pergyveno, kaip paslėpė, kaip atsitiko. Ir ne taip, kad aprašo, kaip atėjo vokiečiai ir žudė, ir ne, o sakė, kaip jie slėpėsi, kaip baisu buvo, kaip motina iškišo ją su ranka, kad neverktų ir paskui reikėjo ją gražinti, jai gaivinti ir taip toliau ir taip toliau. Ir labai daug yra aprašyta apie susitikimą po karo, kaip jaučia vaikai, kaip jaučia tėvai. Keletą iš mūsų liko našlaičiai, keletą pusę našlaičių. Pas keletą grįžo tėvai ir labai įdomu, kad labai daug rašo, kad atėjo tėvai, vaikas sakė, aš jūsų nenoriu žinoti, jūs žydai, aš jūsų nepažįstu ir nenoriu žinoti. Ir čia istorija po istorijos. Aš galiu pasakyti, kad mano atveju, čia tai beveik vienintelis epizodas, kad man mama papasakojo, kad aš ją pamačiau, jau praėjo, buvo 1,5 metų, kai mes susiskyrėme, aš buvau tik 1 metų, aš pribėgau prie jos ir jos palikti nenorėjau. Ką aš dar galiu papasakoti, kad dar vienas momentas buvo, aš galvoju labai įdomus, ar papasakoti vaikams tiesą. Nes labai daug liko našlaičiai ir buvo įvaikinti. Ir jiems tėvai nesakė, kad jie nėra biologiniai tėvai. Bet vaikai visi žinojo, kad jie buvo įvaikinti, kad čia buvo įtėviai ir netėviai. Ir ten
buvo visokių nu, dramatinių momentų, sakyčiau. Visą tai, ką tu papasakai, man sukelia tokia, visiškai iki šiol negaliu suprasti, kodėl tai vyko. Mūsų tėvai nenorėjo apie tai kalbėti. Mūsų tėvai nepasakojo mums jokios istorijos. Mes, aišku, augome, nu, tu labiau žydiškoje aplinkoje, aš praktiškai nežydiškoje aplinkoje augau. Aš irgi. Bet visa tai buvo uždaryta. Tai buvo po kažkokį tai milžinišką paslėptą knygą, kurios mums neleido atrasti. Dabar, kai bandai savo vaikam kažką pasakoti, dažniausiai tau neturi laiko. Tai kaip pasikeitė šitas santykis, kad mes norėjome žinoti ir mums nesakė, ar mes nežinojome, ko klausti? Aš galvoju, tai pirmiausia, kad jiem labai sunku buvo pasakoti. Aš galvoju, kad ir buvo kažkas tai baimės. Baimės? Baimė. Ne strach, ar pasienė. Ne. Vini. Kalties jausmas. Kalties jausmas. Kad, kad nesugebėjo išgelbėti. Čia pirmas momentas. O antras momentas, kad mums nebuvo įdomu. Mes visiškai nesidomėjom. Mes gyvenom savo gyvenimą. Kažkaip tai dirbom, darėm karjerą, vaikai ir neklausė. Iš vienos pusės aš, pavyzdžiui, neklausiau, nes žinojau, kad jai sunku atsakyti, o iš kitos pusės kažkaip tai nesidomėjau per daug. Dabar jaučiu kaltė, kad neklausė. Bet tikrai ir čia. Ir čia ne tik aš, tai visi sako tą patį, kad mes, kada mes pradėjom klausinėti, kai buvo per vėlai. Ir jau nebuvo ko paklausti. O beveik nebuvo ko paklausti. Nu, aš žinau, kad Ana turi audio įrašą, kur vaikai skaito. Galbūt tai yra būdas, jeigu truputėlį paklausysime, gal tai yra kelias, kuris šitą istoriją tarpsnį perneš iš kitom kartom. Aš gal trumpą įžangą padarysiu apie tą audio įrašą. Tas projektas knygos, nuo to mūsų pokalbio su Jakovu apie idėją išversti lietuvių kalbą, nes buvo kažkaip, na, atrodė, į anglų kalbą parašyta, hebrajų kalba yra, o lietuvių kalba Lietuvoje, kur visa tai vyko, nėra ir kad tai yra būtina. Ir mūsų mintis ir buvo išversti lietuvių kalbą su ketinimu padovanoti Lietuvos mokykloms, ką mes dabar ir darom. Rytoj vyks seminaras mokytojams istorijos, suvažiuoja mokytojai, kartu su žydų muziejumi mes tą darom. Ir įdomu, kad tas projektas sukėlė tokią bangą labdaros ir savanorystės tokių veiksmų. Ir netgi dabar tas audio įrašas, kurį jūs matysite, jį padarė vaikai, mūsų bendruomenės, Vilniaus gyventojai, vyresni prižiūrėjo mažesnius, kurie skaitė, o vyresni, kurie yra, tarp kitko, žydų bendruomenės stovyklų vadovai, jau išmokė būti vadovais, tai jie taip va, netgi tokią mini stovyklą organizavo ir žiūrėmi, stebėjo tos tekstus, tai mes turim kelis labai trumpus įrašus. Tiesiog, kad čia yra ištraukos iš knygos, kad jūs išgirstumėt, kas toje knygoje yra parašyta. Kaip ir daugelis, kaip ir kietus, o koncentracijos stovyklas, išgyvenusių žmonių, mama netai kalbėdavo apie tai, ką teko ten matyti. Kaskart prisiminimai baigdavosi ašaromis ir rūkimu. Tūkstantis 942 metais gete uždrausto mokyti vaikų, mokykla uždaryta. Mano artimiausi draugai tapo du broliai Micai, 11 metais Beva ir 9 metų Veva.
jie savarankiškai mokysi pagal mokyklos programą. Jie taip daug dirba, tarsi juos laukia stojamieji egzaminai į universitetą, bet neišaudytų rikiuotę. Jos pavergė istorijos stebuklai. Aš garsiai kartuodavau vardus, kuriuos nugirsdavau jiems besimokant. Napoleonas Bonapartas, maršalas Fochas, kardinolas Rišeljė ir kitus. Kai galiausiai mane nešė iš geto, tai berniukai irgi norėjo eiti kartu. Bet neatsirado žmonių, kurie sutiktų juos priimti. Tie vaikai žuvo su kitomis aukomis. Gimiau Kaune 1939 metais. Augau pasiturinčioje šeimoje, apsupta tėvų ir senelių meilės. Ir vieną dieną viskas sudužo į šipulius. Šeima laiku nepasitraukė. Dėl to atsidūrėme Kauno gete. Susikūrėme vieno kambario bute su teta Rache ir dėde Faiveliu Pariu. Per didžiąją akciją visa mano šeima atsidūrė vienoje pusėje su tais, kurie buvo siunčiami į devintą fortą. Lyja. Žmonės buvo varomi pėsčiomis begalinį kelią. Mama visą laiką mane nešė, nenulipau nuo jos rankų. Nors ji buvo labai fiziškai išsekusi, aš niekaip nesutikau būti nešama po kitą. Atrodė, kelias niekada nesibaigs, bet įvyko stebuklas. Vokiečiai pirmai susidirbė, kad praranda darbo jėgą ir ėmė sudarinėti sąrašą žmonių įvairiems darbams atlikti. Tarp jų pateko ir mano tėvas. Kiti mūsų šeimos nariai, seneliai Eliehu Balinas ir Moishe Šachatas, močiutė Golda Šachatienė ir dėdė Iskakas Šachatas žuvo per didžiąją akciją. Prisimenu, bijodavau užmigti, prašydavau mamos neužmerkti akių ir visą laiką į mane žiūrėti. Nu va, tai mes susidurėm su viena tokia didelė problema. Kaip dabar Lietuvoje vaikam, saugusiems nėra ką, vaikam papasakoti, kokia buvo mūsų žydų istorija Lietuvoje. Neformaliai, ne su kažkokiais tai skaičiais, pakvietė, apsigyveno, sėslumo zona. Ir čia, tiesiog čia gaunasi ne istorija, o kažkokia tai matematika ir datos. O ką iš tikrųjų mes tos 700 metų veikėme ir ką žydai Lietuvoje įdėjo, kad ta Lietuva taptų to, ką mes dabar vertiname, mylime ir norime, kad būtų dar daugiau. Ir kad kažkokiu tai būdu tą tokį latentinį antisemitizmą truputėlį ištrinti iš vaikų galvų. Man neberūpi tėvai, man neberūpi jaunimas, kuriam 30 metų. Man rūpi tie, kuriam 10. Už tai man atrodo labai gerai, kad šita knyga pasieks mokyti. Gali būti įvairių kritikų. Visi, kas galvojate, kad kažkas ne taip, atsisėskite ir padarykite geriau. Bet tai yra autentiška medžiaga. Galbūt pagal tai nerašys rašinėlių, bet atsimins ir supras. Aš dideliai gėdai turiu pasakyti, kad iš begalės Lietuvos žuvusių žmonių išleisti holokausto žemėlapiai, tik trijose vietose yra įvardinti žuvusieji. Reiškia, ar tos pavardės? Pavardės. Žuvo gyvi žmonės su vardais, su pavardėms, su visko. O mes padodame skaičių. Žuvo tiek, tokiam iškeliu žuvo tiek, tokiam iškeliu žuvo tiek. Tai neneša jokios informacijos. Tai neša skaičių, kurio žmonės nepriima. Labai džiaugiuosi, kad šitos knygos likimas jau tęsiasi trimis kalbomis. Jeigu teisingai supratau, yra viltis ketvirtąjai kalbai. Lietuva pasikeitė, kada prieš 20 metų aš išleidau knygą Geto užrašai Grigorijaus Šurino, niekam nebuvo reikalinga. Ir visas tas tiražas 10 metų gulėjo pas mane sandėliukose. Švietimo ministerija nenorėjo tos knygos, niekas jas nenorėjo, buvo per anksti. O šita knyga pasirodė laiku,
ir jinai yra teisinga, kad tai pasakoja žmonės, kurie, jeigu ne pirminį atminimą turi, tai kaip aš sakau, turi genetinę atmintį. Kada vieną kartą prilietęs įkaitusi paviršių pirštas, po to visą gyvenimą atsimena, kas tai yra. Tai vat, tie vaikai palietė. Aš tai vieną dalyką tai norėčiau pasakyti, kad skaitant knygą jūs suprantat, kiek buvo didvyrių. Didvyriai, kurie paėmė vaikus, jeigu jos, jie rizikavo savo gyvybėmis ir ne tik savo visos šeimos, pavyzdžiui, kur šeima buvo nužudyta už tai. Bet ir didvyriai buvo mūsų tėvai. Įsivaizduokit, kaip mes elgiamės dabar, kai mūsų jauni vaikai, vanukas išeina ir 8 valandą vakare negrįž ir mes jau pradedam jaudintis, kuris dingo, o kai reikia čia, kad jis reikėtų jam truputį toli nuėti, tai mes paėmėm mašiną ir pavežėm jį ir taip toliau. O čia tėvai daug kartų nusinti vaiką nežinomim žmonėm, tai yra nežinoma vieta. O yra ten knygoje dar pavyzdys, kur mergaitė, kuri prisimena, kuri yra trupučiuką vyresnė už mane, kai jį buvo maždaug 6 metų ir jai pasiūlė, kad paslėpsė vienuolynę Žemaitijoje iš Kauno ir tėvas paklausė, ar tu sutinki su mumis išsiskirti. Ir jis sutiko. Ir dabar įrašo, aš stebiu su savim. Kaip aš kažkur tai važiuoti, nueiti, sutikau. Tai tikrai didvyrė buvo iš dviejų pusių ir saugusi vaikai buvo didvyrė ir mes reiškiam pagarbą šitą knygą pirmiausiai ten, kurie mus išgelbė. O aš galvoju, kad tu turi rūpintis ir apie 30, tos, kurie yra dabar 30. Tik moteriškių. Gal kas turite klausimų, ar norit pasisakyti? Aš noriu klausimą, kaip po to vystėsi gyvenimas, kada jūs išnešė? Tai čia vienas dalykas, po to vis tiek buvo pavojinga gyventi, aš nežinau. Kai mane išnešė? Nu kaip jūs išnešė ir kaip to, kas to netiko? Mane išnešė. Čia kaip bobutė klausiu, kas buvo, kada filmas baigėsi? Mano istorija, mane išnešė rizikuodami, nesusitarė su žmonėm, kurie mane paėmė. Išnešė ir padėjo prie namo, prie prieangio, pabaldė durimis ir pabėgo. Tai kita knyga. Bet mūsų draugė turėjo žinių, kad galbūt ta šeima, galbūt paims, nes jo vaikai dingo kažkur tai karo pradžioje, jie buvo jau pagyvenusi. Ir mama, ir draugė nežinojo, kas ten atsitiko, bet išėjo moteriškė, mane paėmė, mane pakrištino, nieks nežinojo, kad žydas, ir taip likau gyvas, ir gyvenau, ir pavadino mane Richardu, šitą žinau. Ir iki 2,5 metų gyvenau toje šeimoje. Tai. Po karo, kai mama atėjo mane paimti, jie manęs nenorėjo atiduoti. Gal natūraliai. Bet baigėsi istorija man labai maloniai, reikėjo mane nueiti į policiją. Ir buvo liudininkė, kad čia aš tai su aš ir jie manęs atidavė. Taip, aš jų nepažįstu ir vargu nežinau. Jie išvažiavo, aš žinau, kad išvažiavo į Lenkiją. Tie žmonės. Šitie žmonės. Ir jų vaikai grįžo iš po karo ir jie nusiramino, bet mano mama atleist, kad taip paėmė mane. Kaip jūs jautėtės 2 metų?
Nu, čia aišku sunku prisiminti. Pirmi mano prisiminimai yra 3-3,5 metų. Trijų su puse metų, čia jau po karo, jau patėtis, ir naujas sesuo, ir mama, ir viskas gyvenimo. Ir čia vienas iš tokių labai gilių problemų iš tikrųjų, kad žmonės paėmė tą vaiką ir užaugino. Nesutinka su juo išsiskirti, čia būdavo ne tik su atskirai žmonėm, daug vaikų vienuolynuose buvo. Čia yra atskira tragedija ir gelbėtojų, ir išgelbėtojų. Yra pavyzdžiui knygoje, kad gelbėtojai atidavė vaiką, gailėjo, bet atidavė su noru ir padėjo, ir palaikė ryšius. Aš netgi viena moteris rašo, aš turiu 3 mamas. Savo mamą, tetą ir Anelį. Anelė, čia yra pirma. Sakykit, prašau, o kaip surado žmonės, kurie, kaip sakant, buvo nežinojami savo istorijos, kaip jūs atradot, kokiu būdu jų ieškojat, kaip iš jūsų žinojant, bet sakot, tie vaikai net nežinojo savo istorijų, tai kokiu būdu jūs surado tos 50 vaikų? Kaip, nesupratau klausimą, kaip aš suradau? Žmonės ir vaikus. Viens kito istorijų nežinojo. Kurie net savo istorijų. Kiekvienas savo žinojo, viens kito nežinojo. Viens kito nežinojo ir nu, kai paprašė mane projektą padaryti, tai pirmiausiai pradėjau, turiu labai daug draugų, žydų ir pradėjau klausinėti, kur gimė, kur gyvenai, kur buvai per ką. Ir taip atsirado pirmieji 15, o kiekvienas žinoja apie dar vieną, dar du ir taip atsipočkė taip ir. Prašom. Įdomu, kaip Izraelis sutiko jūsų knygą? Dar norėčiau pridėti, kad nu, mes žinom pavyzdį, vat neseniai. Svetlanas Aleksijevič knyga maždaug tokio pobūdžio, kuri supinta iš pasakojimų kitų žmonių ten apie didvyriškumą, tai tapo, reiškia, Nobelio premijos laureatė. Ar kodėl, pavyzdžiui, mūsų bendruomenė galėtų parodyti iniciatyvą ir pasiūlyti čia Lietuvoje nacionalinę premiją, tą knygą? Vat čia sėdė Žanas Kudovič, čia ne galėtų šitą pasvarstyti bendruomenė. Gal ir negautum premijos, bet kažkaip pritrauktų dėmesį, reiškia, prie knygos. Tiesą pasakius, aš galvoju, jokių tokių, žinot, pretenzijų neturiu, nes knyga yra vis tiek parašyta neprofesionalais. Iš visų istorijų tai tik taip yra 2 profesionaliniai. Galėčiau pasakyti, vienas tai Kamus Ginko, nes jis yra menininkas, žymus ir jam žurnalistas padėjo parašyti. O kita tai Ariela Abramovič, kuri pasprašė knygą apie save. Tai maždaug, o visi kiti pirmą kartą rašo savo gyvenimą. Paskui yra daug labai netikslių momentų. Tai aš negalvoju, kad Nobelio premija tai tik ne. O dabar jūs paklausėt kaip Izraelį. Izraeliai praėjo beveik nepažymėti. Nes Izraelyje yra daug knygų, daug tokių. Taip po 2 mėnesių aš galvoju ir nustoju kalbėti. Žymiai daugiau kalba čia Lietuvoje negu Izraelyje. Anglų kalboje išėjo knyga Londone, dideliu tiražu, labai dideliu, o negirdėjo, kad kažkas pristatė prie kokias premijas. Aš negalvoju, kad čia tai svarbu. Čia pasakysiu, kai mes darėm knygą pagrindinai savo, ne savo, o mūsų
vaikams ir anukams. O ne kažkokia tai, neturėjom kitos idėjas. Išėjo žymiai geriau negu galvojo. Čia yra kolektyvinis darbas, čia yra. Ir kartuojasi, o tas pats kartuojasi keletą kartų, tai padaro tai dar stipresnį įspūdį. Kad čia maišas ir tas su maišu, tas su maišu, tai su maišu. O arba perėjo iš vienos pusės į kitą pusę, tris kartus tas kartuojasi. Tai. O kokie tiražai lietuviškos ir angliškos knygų? Tas, kur izraeliškas. Aš žinau, kad Izraelį jį buvo išleista nedaug, tūkstantį tiražų. O Londone? Ne, beveik nebeliko, bet žinau, dabar labai lengva. Aš nežinau, kiek anglių buvo, nežinau tiksliai. Žinau, kad pradžioje išleido 1500, o paskui galbūt ir daugiau. O Lietuvoje kiek jūs pasakėte? Lietuvoje yra tūkstantis, bet mūsų mintis, kadangi buvo pirmiausiai mokyklas, o mes paskaičiavom, kad mokyklų yra 1500, bet pradžiai surinkom lėšų tik tai 1000 egzempliorių, tai mes jas labai ir prilaikom. Pradžiai tai padarymui mes truputėlį atvažiuojam, žmonės labai prašo įsigyti, bet mūsų prioritetas yra mokyklos. Tai gali būti, kad jeigu bus poreikis, kad bus pakartojamas tiražas. Nu, mokykla vis tiek, aš tam laiku skaičiavau, buvo 1438. Ir vis tiek mokyklom reikia bent po dvi knygas, nes viena atsidurs pas direktorių. Čia visi matytų, koks jis tolerantiškas, o viena būtų gerai, kad vaikai perskaitytų. Aš manau, kad dar svarbu yra ką pasakyti, kad šitos knygos leidimą dalinai parėmė kultūros taryba. Ir parėmė tokiu būdu, kad mes siuntėm, prašydami paraišką, siuntėm ištrauką. Ir paskaitė ištraukas, įvertino ir nusprendė, kad tikrai verta remti, kas, manau, yra ir Lietuvai labai svarbus žingsnis. Ir apie tai, kad mes visada kalbam ir labai tuo tikrai džiaugiamės. Tai taip va, tas dalykas yra svarbus. O šiandien pardavimui mes porą dėžučių knygų atnešėm, tai kas norėsite. Aš galvoju, kad viena knyga ir pas bibliotekos direktorių turi atsirasti. Ir iš tiesų turiu kelis net klausimus. Vienas yra, aš suprantu, labai, labai įdomios turėjo būti šitų išgelbėtų vaikų istorijos, bet kiek yra užkabinta tų gelbėtojų istorijų? Ar jų yra taip pat užkabinta? Pirmiausia, jeigu yra gelbėtojų fotografija, tai yra gelbėtojai ir jie pasakoja apie gelbėtojus. Labai daug pasakoja apie gelbėtojus. Yra tokie, kurie nežino, bet aišku, kad kiekviena istorija yra parašyta, kaip ir kas gelbėjo. Ar jūs galvojat, kad dar būtų galima apie tai tyrinėti, dar būtų galima kažkaip tai surasti daugiau informacijos apie tos žmonės, kurie gelbėjo? Čia sėdi, šitokia salė sėdi Danutė, kuri užsiima to ir man padėjo šitam darbe ir aš galvoju, kad jį viską, ką tik galima žinoti apie gelbėtojus, žino, jeigu aš esu tiesus, tai po šitos knygos trys žmonės buvo pripažinti pasaulio tarptautinės žmonės. Ir tada dar kitas klausimas toksai, aš nežinau, čia buvo aišku apie jūsų istorijas, apie Kauno getą. Susidaro šioks toks vaizdas, kad Kauno getas vis dėlto tarp kelių šimtų, kiek jų buvo visoje Rytų Europoje sukurta, na, turėjo ypatingų tokių bruožų. Na, tarkim, čia vasarą pas mus lankėsi labai įdomi moteris Dita Šperlingienė, kuri išgyveno. Aš labai gerai pažįstu. Ir pristatė knygą, ir dabar aš irgi ją parsivežiau, jau turiu apie šitą Kauno geto policiją. Ir atrodo, kad ten vyko tokie dalykai, kur niekur kitur Rytų Europos getuose nieko panašaus nebuvo, kad ir sava pasidaryta
fotokamera, su kuria fiksavo nusikaltimus ir yra išsaugota. Ir tie visi dokumentai išsaugoti. Ir galbūt net ir ta gelbėjimo tokia sistema, aš nežinau, žinoma, daug buvo žmonių išgelbėta taip pat įvairiose vietose, įvairiom aplinkybėm ir istorijos absoliučiai unikalios, labai įdomios. Bet va tokia organizuota sistema, ar kiek jums žinoma, na, buvo kur nors dar kituose getuose rytų Europoje? Aš galvoju, kad labai teisingai pastebėjot, kad Kaune labai gerai veikia organizacija, kurią vadovavo Zubovas, Čiurlionio šeima, Aukštys, daktaras Baublys ir jo šeima. Ir jie ieškodavo jį aktyviai, daktarį Kuturgenį ir kiti, tai knygoje parašyta yra. Aš gal, mano toks įspūdis, kad palyginimai dėl tos organizacijos, palyginimai daug vaikų sugebėjo išgelbėti. Aš nežinau kitų geto istorijų ir negaliu pasakyti, bet aš toks jausmas, kad Kaune išgelbėjo daugiau. Dėl labai gerai organizuoto, kad lietuviai dvasininkai ir inteligencijos atstovai labai aktyviai prisijungė prie to darbo. Danutė. Žinoma, aš jūsų klausiu, aš jūsų kam, ar dar patikimą pagalystę. Aš noriu pasakyti, kad šiandien mes buvom kartu su daktaru Zinbergu, pas ponia Janina Vasilė, kuri čia yra. Ir jie, jo šeima, daktarė Jinus Žanovskai išgelbėjo daktarą Zinbergo draugą. Taip, kad va, ponia, pas mus yra. Jo šeima išgelbėjo šeimą. Jau čia darosi toks pokalbis, ar ne? Ir Danutę, ir visus. Na, kviesčiau, galbūt ir jūs, ir pas jūs yra toksai tinklas susidaręs vis tiek žmonių, su kuriais kalbėjot, apklausėt ir galbūt toliau bendraujat, gal pasipildo informaciją, sakė, 50 vaikų dar yra, ar ne, tos, kurie nepakliuvo į knygą, tie 50 vaikų turi savo gelbėtojus ir taip toliau ir panašiai. Dabar Vašingtono holokausto atminimo memorial muziejus daro tokią programą tarptautinę dėl holokausto švietimo įvairiose šalyse tame tarpe ir Lietuva ten dalyvauja. Ir visi turėjo, įvairios šalys turėjo pasiūlyti savo originalią programą, kaip jie tą padarys. Lietuva sugalvojo tokį pozityvų kelią, kad reikia rinkti informaciją, ne labai daug jau istorikai tyrinėja ir spausdina apie tai, kas dalyvavo žudynėse, kas bendradarbiavo ir panašiai ir panašiai. Ir tai yra labai sunki informacija, tai daug kam sukelia išvengimo jausmą, gynybos jausmą ir taip toliau, ir taip toliau. Yra sugalvota, kad būtų naudinga rinkti informaciją apie tos, kurios gelbėjo, arba kurie bandė padėti, galbūt nepavyko, galbūt nukentėjo, bet apie visus pozityvius momentus. Aišku, kad jeigu reikėjo kažką gelbėti, tai reikėjo gelbėti nuo kažko. Ir tokiu būdu tu prieini prie tolimesnės istorijos, kas tai buvo, nuo ko reikėjo gelbėti. Tai tada norėčiau ir jūs pakviesti, ir Danutę, ir kitus, kurie žino, tą informaciją, na, kažkaip galima per biblioteką, čia dalyvauja ir mokyklų tinklas Lietuvoje, kurie turi tolerancijos centrus įsikūrę, ir šita Sovietų nacių nusikaltimų komisija, kurie yra prie Lietuvos Respublikos vyriausybės. Žodžiu, tos istorijos bus renkamos, dokumentuojamos, verčiamos į anglų kalbą, pristatomos, ko gero bus prieinamos paskui, žinoma, pasaulinio tarptautinio mastu, kada tas projektas bus visiškai pabaigtas. Tai aš tiesiog, naudodamas į sprogą, kviesčiau visus, kurie susiję ir pirmiausia jūs, na, galbūt įsijungti į šitą informacijos kaupimą ir dėjimą į vieną vietą, aš manau, kad tai labai... labai svarbu. Per gelbėtojus sužinosim daugiau apie jūs išgyvenusius vaikus ir kodėl jie turėjo išgyventi, kodėl jie turėjo išgyventi. Tai čia pasėdė profesionalė Danutė, taip. Čia jos yra darbas ir taip, įprizvanė į rimadės. Taip. Jeigu klausimai išsako, aš galvoju, kad tada mes paprašysime visi atsipalaiduos, o Jakobas toliau dirbs.
jeigu kas norės nusipirkti knygą ir gauti autografą. Ir turbūt baigti noriu žodžiais, kad įvykiai turi savo žmogiškas vedamasias. Buvo aukos, kurių vardus reikia žinoti. Ne skaičius, o vardus ir pavardės, jeigu įmanoma gimimo datas. Reikia būtinai žinoti pasaulio šviesuolius, jų artimuosius, kurie gelbėjo. Kaip pasakė vienas lenkų gelbėtojas, man labai giliai įstrigo. Į klausimą, ar tu nebijoji, kad tu gali žūti, sako, labai bijojau, bet Dievo bijojau labiau. Reikia įvardinti visus žudikus. Negali būti dalinio apsivalymo, tik pilnas. Ir reikia suprasti, kad tie, kurie buvo tų įvykių liudininkai, ne kiekvienas iš mūsų būtinai didvyriai, ir neaišku, kaip mes būtumėm elgėsi toje situacijoje, kad negalima teisti visų, kad jie nepadėjo. Reikia tik dėkoti tiem, kurie padėjo. Ir jeigu dabar pavyks išvengti visų beprasmiškų advokatavimų tiem, kurie dalyvavo, buvo įtraukti, skaitys, jie provokiškai nusiteikia, toks, tai žinote, žodžių trydą, kito žodžio neturiu, kurie absoliučiai greuna tuos pamatus, kurios dabar pradėjo dėti Lietuvoje. Iš naujo, jų nebuvo. Daktarė, aš visuomį tau tuk daug kalbėt, pasakyk dar kuo. Kad viskas pasakyti, ačiū už dėmesį. Atsiprašau, kad aš kiekvieną kartą aš jaudinuosi. Bet žinokit, čia yra medicininis sindromas. Ne, aš nesijaučiu, tikrai. Visi getų vaikai, kai kalba apie holokostą, pradė taip. Ir nežinoma, kodėl, bet taip čia yra aprašytas. Net jeigu patys neatsimenė. Nes buvo tam būtų. Tai jis sakė, ar kažkaip... Genetikas. Gal dar pabaigai aš paprašyti Žilvino pagalbos. Mes turim tiesiog vieną minutę tų vaikų atstovų sveikinimą iš Izraelio. Tai Moshe Rozenbliumas, jeigu žinot, buvo garsus Kaune profesorius Anatolijus Rozenbliumas, konstruktorius statybų. Ir jo, pavyzdžiui, yra Kauno sporto bazė pastatyti ir kiti pastatai. Tai jo sūnus išgelbėtas yra taip pat vienas iš tų vaikų, jo istorija yra aprašyta knygoje. Jis tik sužinojo, kad knyga yra išversta į lietuvių kalbą, kad Lietuvoje žmonės galės ją paskaityti. Jis atsiuntė mums savo tokį trumpą audio sveikinimą. Jie nenorėjo, atsiprašau, kad gimsta klausimai per vėlai. Jie nenorėjo jums pasakoti, tie žmonės, reiškia liudininkai, tos, kurios išnešė dėl to kalties jausmo, kurį jūs paminėjote. Ne, čia žmonės, kalties jausmas pas tėvų. O vaikai nedorėjo pasakyti, kad pirmiausia galvoju, kad čia nerimta ir nieko neišės. Kaip ir mano rašymas, pasilenkti tiems žmonėms, kurie leido man, mano tėvams ir dviem senelėms išvengti bendro baisaus žydų bendruomenės likimo. Netenka abejoti, kad nesant jų pagalbai, mūsų šeima nustotų egzistuoti. Mano tėvai ir giminės gyveno ramų įprastinį gyvenimą, dirbo ir linksminosi, niekam nedarydami žalos ir prisidėdami pagal savo išgalės prie savo krašto pakilimo ir stiprėjimo. Bet atėjo diena, užgriuvo žmonių sukeltas cunamis ir atradome, kad mums atimta teisė gyventi. Ir šis nuosprendis būtų buvęs įvykdytas, jei neatsirastų kilnių žmonių, kurie vedami savo teisingumo supratimo ir užuojautą skriaudžiamiems, pasiaukojančiai stojo mus apginti. Svarbu, kad istorinėje atmintyje liktų liudijimo, kad ne vien blogis valdo pasaulį. Moisėjus Rozenbliumas. Tušinuką turi, jiem pradėk. Thank you.
Thank you.